Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas vėžiams apie jų vasario mėnesį. Na kągi vėžiukai, pirmoji savaitė pas jūs gali būti tokia įtempta, ypatingai iš komunikacijos su kažkuo tais perspektyvos. Antroji savaitė pas jūs gali būti gana aktyvi, visos ugnies stichijos kortos ir gana greitos kortos, ryžtingos kortos. Trečioji savaitė pas jūs ramesnė, pilna bendradarbiavimo ir rūpesčio vieni kitais. Na, o paskutinioji gali būti netikėta iš finansinės perspektyvos, kažkokie tais gali būti pokyčiai, bet viską mes aptarsime. Pradėti norėčiau nuo jūsų pirmosios savaitės. Tai kodėlgi sakiau, kad iš komunikacijos pusės gali būti įtemptoka savaitė, nes jums iškrito būtent lazdų 7 ir kardų 3. Kardų 3 mes matome pažeistą širdį. Dažniausiai nutinka kažkas nemalonaus, kažkokie tais galbūt pykčiai su mums svarbiais žmonėmis, kažkokie tais žeidžiantis komentarai, liūdesys, ilgesys, visos tokios emocijos, kurių mes nelabai norime savo gyvenime, taip. Prie to paties, prie kardų 3 dar ir tas lazdų 7, o lazdų 7 turi keletą reikšmių, bet, sakykime, suporavus šitas kortas kartu, tai greičiausiai jums įsipildys būtent savo nuomonės atstovėjimo reikšmė. Tai yra, kai mes matome viena lazda ir prieš ją atsisukusios 6 kitos lazdos, tai reiškia, kad vienam prieš visus reikia atstovėti savo ribas, savo įsitikinimus, savo nuomonę. Na ir būtent, kadangi šitos 6 lazdos greičiausiai turės kitokią nuomonę, įsitikinimus negu jūs, automatiškai tai gali įžiebti kažkokį tais konfliktą, na ir kuris paliks, sakykime, jūs šiek tiek šokiruotus, nustebusius dėl to, kaip kiti žmonės elgiasi. Prie to paties jums dar iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas gali rodyti naujas pradžias, ėjimą tuo keliu, kur jaučiate kibirkštėlę, užsidegimą savo viduje, taip, ėjimą savo aistros link,
hobiai, kurie jūs verčia tikrai džiaugtis ir mėgautis, taip, ėjimų ten, kur vat jūs jaučiate, kad širdelė kirba, taip, tai yra labai drąsi korta, naujos pradžios, kurios indikuoja, kad, na, jūs turite eiti, jūs turite sekti savo širdies link, jūs turite rizikuoti, jūs turite bandyti, klysti, bet bandyti, taip. Na ir jeigu ne įvykiai, tai šita korta gali reprezentuoti tas amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų rūpesčio. Tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Ir tas šeimos narys gali būti ugnies ženklo, tai yra liūtas, avinas arba šaulys. Na, o jeigu, kaip ir sakiau, ne šeimos narys, tai kažkokios tai naujos veiklos, kurios jūs labai uždega, arba gali būti būtent kažkokios tai fizinės veiklos. Fizinės, pavyzdžiui, nusprendžiate remontuoti savo būstą, nusprendžiate pradėti mokytis vairuoti, nusprendžiate mokytis gaminti profesionaliai, taip? Visokie tokie dalykai. Jeigu šitos kortos būtų dvi, jos būtų labai puikios, jos abi kartu jums gali reprezentuoti keliones, kadangi būtent lazdų septynetas yra ir plėtros korta, o plėtra bet kokioje gyvenimo srityje, pavyzdžiui, šeimos pagausėjimas yra plėtra. Savo esamo verslo parduotuvės atidarimas kitame mieste yra plėtra. Savo verslo elektroninės parduotuvės atidarimas irgi yra plėtra. Persikraustimas į kitą šalį vėlgi yra plėtra. Taip, šitos dvi kortos jums galėtų rodyti, kad jūs turit kažkokį užsidegimą ir jūs einate to tikslo link ir jūs plečiate kažką savo gyvenime. Bet problema tas kardų trejetas. Galbūt jūs pradėsite kažką plėsti ir kažkam tais nepatiks. Atsiras 3 žmonės situacijoje, taip jūs būsite vienas iš 3 žmonių, kadangi kardų trejetas. Na ir vyks, sakykime, kažkokie tais nemalonūs pokalbiai, nes, pavyzdžiui, kažkam tais nepatinka jūsų ta plėtra, taip. Iš kitos pusės bus, kad jūs pradedate naują kažkokią tai veiklą, darbą, užduotį ir ten iškart susidurėte su kažkokiais žmonėmis, kurie galbūt pavydi, kad jūs taip anksti pradėjote tą dalyką, ar kad jūs darote tai, kas jums patinka. Na, kažkoksai toks nemalonumas gali būti. Taipogi saugokitės, kad nebūtų jokių sveikatos sutrikimų, taip, nestresuokite ir jeigu turėsite pagal šias dvi kortas kažkokią tokią aktyvų laisvalaikį, pavyzdžiui, pirmąją savaitę, taip, tai labai atsargiai, kad nesusižeistumėte, nes kardų trejetas gali mums, pavyzdžiui, rodyti ir tam tikras operacijas ar širdies problemas. Tai, sakykime, tiesiog būkite atidus, budrus, taip, aktyviose veiklose, atsargiai saugokite save. Na, o jeigu jums reikės už save pakovoti, pastovėti prieš kitus žmonės, tai irgi pabandykite suprasti, kad tokios situacijos būna pas kiekvieną gyvenime. Nedarome iš to tragedijos, tiesiog išmokstame, kaip teisingai su jie susidoroti ir lipame, sakykime, savo gyvenime laipteliu aukštyn. Taip, jau vieną lygį jūs praėjote. Tai, kad su konfliktais visiems mums reikia susidurti, tik, sakykime, jeigu jūs jau numanote, su kuo čia gali tai būti, pasiruoškite iš anksto kažkokias tai frazes, kaip galima būtų žmogui atsakyti, taip, kad parodytumėt, sakykime, savo ribas, kad nubrėžtumėt tam tikras ribas, bet ir tuo pačiu nesudraskytumėt vienas kito iš pykčio, taip. Iš gerosios pusės tai gali būti, pavyzdžiui, šios dvi kortos gali rodyti, kad jūs stovėsite prieš kitus žmonės ant scenos, ant pakilos ir juos kažką tais mokysite, ar jiems kažką tais dėstysite ir jūsų klausys, bet tuomet vis tiek gali atsirasti kažkoks žmogus, kažkokie keletas asmenų, kuriems gali kažkas nepatikti arba tiesiog, sakykime, užsimanys pakritikuoti jūsų tą pirmąjį tokį blyną. O galbūt jūs pirmąją savaitę būtent turėsite tokį šalia savęs ugnies stichijos žmogų, kuris jūs kažkaip atstums ar įžeis ar nenorės su jumis per daug suartėti ir artimai bendrauti. Ir tai gali jūs šokiruoti. Tai jeigu turite kažkokį tai susitikimą su ugnies ženklo žmogumi, kaip ir sakiau, arba tai turėtų būti maždaug žmogus iki 18 metų, arba jau tada pagyvenę kažkokie tai žmonės, taip, tai irgi jiems per daug neatsiskleiskite, kad
kad po to nebūtų tokios netikėtos situacijos, kad jūs atsiskleidžiat, o jie atgal nieko jums nepasako. Tai jeigu norėsite užsimti kažkokiamis naujomis veiklomis pirmąją savaitę, rizikuokite, mokykitės, darykite. Viskas yra normalu, visada atsiras pavyduolių, kai jūs darysite kažką tais daugiau, taip, reiškia, jūs einate teisingų kelių. Jeigu reikės atstovėti save, nieko tokio, vieną kartą tokia situacija, teis kitą kartą išmoksite ir suprasite, kaip žmonės pastatyti tam tikras ribas, taip, kad jie neperžengtų jūsų asmeninių ribų. Jeigu reikės atsistoti prieš kitus žmonės ir kažką tais papasakoti ar kažko tai jų pamokyti, viskas gerai, eikite, darykite. Svarbiausia, man šita korta, taip, pasiruoškite tam kardų trejetui. Jeigu kažkas įžeis, taip, vėžiukai, jūs esate vandens ženklas, gali būti, kad emocijos sukils, jūs būsite įsijautrinę, bet supraskite, kad tai ne pasaulio pabaiga. Visi mes kažką tai įžeidėme, visi mes buvome įžeisti kažko, viskas gerai, nedarome iš to tragedijos, taip, bandome kažką tais gero pasisemti. Toliau, jeigu ne emociškai, tai saugokitės, kaip ir sakiau, fizinių kažkokių tai sužeidimų nuo savo pirmosios savaitės aktyvių veiklų, taip. Tai būkite budrus dėl šitos kortos, o visa kita, nieko čia tragiško nėra, viskas praeis, viskas bus puiku, taip. Galite turėti ir aktyvių veiklų, ir kažkokių tais naujų pradžių, potyrių naujų, kelionių trumpų, viskas bus puiku. Toliau, antroji savaitė pas jūs iškrito lazdos, tai yra vien ugnies energetika. Lazdų aštuonetas, lazdų trejetas ir lazdų karalius. Tai pirmąją savaitę jums iškrito lazdų valetas, štai ši korta, antrąją savaitę jums iškrenta lazdų karalius. Tai jeigu valetas pas mus buvo vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai, kuriems reikia priežiūros, tai jau lazdų karalius vėlgi yra ugnies ženklo liūtas, šaulys, avinas žmogus, bet tai yra subrendęs vyrukas. Ir dažniausiai tai būna mūsų, pavyzdžiui, tėčiai, seneliai, vyresni broliai, mūsų antrosios pusės. Tai jums gali būtent įsipildyti šį kortą kaip jūsų kažkoksai tai artimas vyrukas ugnies ženklo. Arba tada jisai jums įsipildys ne pagal zodiako ženklą, bet jo profesija bus būtent tokia ugninga. Ugningos profesijos yra visos, kuriuose mes kažkam tai įsakinėjame, ką jie turi daryti, arba tos, kuriuose mes kažką darome fiziškai, aktyviai, intensyviai. Tai gali būti fitneso treneris, virtuvės šefas, šokių instruktorius, profesionalus sportininkas, statybininkas. Visos tokios profesijos, kuriuose mes turime daug judėti. Na ir kas bus susijęs su šiuo vyruku, jums iškrito vėlgi dvi labai aktyvios kortos. Lazdų trejetas tai yra pirmas žingsnis. Kai mes susikūrėme kažkokį planą ir pagaliau mes žengėme tą pirmąjį žingsnį. Arba kelionės. Mes čia matome laivus, tai abi kortos kartu yra kelionių kortos. Tai tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę gali būti pas jūs kelionės, bet lazdų trejetas, kaip ir sakiau, yra tas pirmasis žingsnis, kurį jūs žengėte. Na, pavyzdžiui, jūs planavote, kad jūs pradėsite sportuoti. Na ir jūs jau nusipirkote aprangą, pasižiūrėjote, sakykime, sporto klubą, kuriame norite sportuoti ir pagaliau antrąją savaitę bus kažkuri viena iš tų dienų, kai jūs pirmą kartą nukeliaujate į sporto klubą. Tas pirmasis žingsnis realus, kad siekti tų savo užsibrėžtų tikslų. Ir šalia jums iškrenta lazdų aštuonetas, labai greita korta, kuri gali jums atnešti kažkokią tai netikėtą žinią. Greitą žinią. Taipogi šita korta gali rodyti keliones, ypatingai keliones oru. Didžiulę klientų paklausą. Mes čia turėjome lazdų septynetą, kai vienas žmogus stovi prieš kitus, taip ir arba turi atstovėti kažkokius savo įsitikinimus, atkovoti kažką tai savo, arba, kaip ir minėjau, plėtrą. Mes pradedam plėstis, taip ar tai savo versle, ar tai asmeniniuose santykiuose.
O jau antrąją savaitę pas jūs pakyla skaičiukų daugiau, jau pas jūs atsiranda lazdų aštuonetas, tai yra dar puikesnė korta, kuri rodo, kad jau pas jūs gali atkeliauti didelė paklausa, užsakymų kiekį, žmonės, pavyzdžiui, nori įsigyti jūsų prekių, paslaugų, žmonės nori ateiti ir būti aptarnauti būtent jūsų. Tai va toks jausmas, kad antrąją savaitę arba jūs gaunate kažkokį didesnį žmonių susidomėjimą jūsų darbu ir tai jūs paskatins žengti kažkokį tai žingsnį, arba jūs žengsite žingsnį kažkokį tai svarbų tą pirmąjį ir iškart jūs gausite tokį labai greitą atgarsį iš kitos pusės, taip žmonės pas jūs atkeliaus, gali būti pavyzdžiui didelis sekėjų skaičius išaugęs socialiniuose tinkluose, taip. Na, o kaip šitas vyrukas bus susijęs, tai arba jisai, pavyzdžiui, keliaus kartu su jumis, o galbūt jisai kažkaip tais tuo žmonės pas jūs atves, taip, galbūt jisai padės jums žengti tą pirmąjį žingsnį, galbūt jisai jūs tiesiog mentaliai, psichologiškai palaikys šitame žingsnyje, taip. Įvairiausių čia situacijų gali būti, bet antra savaitė pas jūs yra labai puikiai, jūs galite rizikuoti, jūs galite veikti, daug nuveikti, jūs galite kažką naujo pamatyti arba netgi sulaukti didelio žinomumo, didelio pastabumo iš kitų žmonių, taip jūs galite būti pastebėti. Tai kad ir kas būtų ten įvykę pirmąją savaitę, galbūt, pavyzdžiui, pirmąją savaitę jūs nuspręsite savęs daugiau parodyti, taip. Na ir galite sulaukti netikėtos kritikos, kažkokių tais nemalonių komentarų, bet antroji savaitė rodo, kad viskas eina pagal planą, viskas gerai ir jūs turėsite puikų rezultatą, taip. Trečioji savaitė dar puikesnė. Toks jausmas, žinot, čia pas jūs, jeigu iš verslo perspektyvos būtų, taip, jeigu šiuo metu jums, pavyzdžiui, aktualus verslas, kažkokia tai jūsų asmeninė savirealizacija, tai toks jausmas, kad jūs pirmą savaitę pradedate, jums reikia parodyti save, jums reikia visiems papasakoti apie savo vertybės, apie savo įsitikinimus, antrąją savaitę jūs jau gaunate pozityvų atgarsį, o trečiąją savaitę jūs turite paramą iš aplinkinių, iš jums svarbių žmonių, jūs turite rūpestį ir jūs dar turite finansinius mainus. Kodėl taip sakau? Jums iškrenta monetų trejetas ir monetų šešetas. Monetų šešetas yra finansiniai mainai. Tai yra, kai vienas žmogus pinigus duoda, kiti žmonės pinigus ima. Tai su šita korta niekada neprapulsite, nes ji rodo gerą finansinę padėtį. Tai yra, jeigu jūs pinigų net neturite, atsiras trečią savaitę žmogus ar institucija, kuri jums su pinigais padės, o jeigu jūs esate to dosnaus žmogaus pusėje, kuris kažkam tais duoda, tai reiškia, kad jūs turėsite užtektinai pakankamai, kad net galėsite padėti kitiems. Tai žodžiu, iš piniginės pusės korta yra puiki. Toliau, ką rodo monetų trejetas, tai yra bendradarbiavimo korta. Apskritai jos dvi, ką turi bendro, tai yra bendradarbiavimas. Kadangi šitas žmogus kažkam pinigus duoda ir kažkas ima, tai yra grupė žmonių, taip, kurie viens iš kito kažkokią naudą gauna. Monetų trejetas taipogi yra grupė žmonių, kurie dirba kartu, pavyzdžiui, dėl vieno kažkokio tikslo. Jeigu ne grupė žmonių, jeigu nebus pas jūs jokios grupės žmonių, tai taipogi monetų trejetas rodo bandymą sukurti savo finansinį pagrindą po kojom. Pavyzdžiui, pas jūs paskutinėje savaitėje iškrenta monetų ketvertas. Monetų ketvertas yra finansinis pagrindas susikurtas, kažkoks stabilumas. Jisai gali būti nedidelis, bet yra kažkokios santaupos, investicijos, kas verčia jūs jaustis stabiliai. O trejetas yra ruošimasis, bandymas pasiekti tą ketvertą, taip. Tai toks jausmas, kad jūs bandysite kurtis tą savo finansinį pagrindą po kojom, galbūt kursite kažkokią tai schemą, ką jums daryti toliau, taip, kaip vystyti savo verslą. Ir tos schemos vienas iš punktų bus, pavyzdžiui, gauti finansavimą iš kažko tais, taip, ir jūs gausite tikrai tą finansavimą, nes iš finansinės pusės
Tikrai, pavyzdžiui, jūsų verslą kažkas gali paremti 3 savaitę. Ir prie to paties jums dar iškrenta imperatorienė. Imperatorienė, didysis arkanas, korta, kuri rodo moteriškumą, rūpestį kitais žmonėmis, gausą, augimą, taip. Tiek vaikelis pas ją auga, dėl to tai yra motinystės korta, tiek tai yra finansiškai labai puikia korta, nes kaip vaikelis auga, taip ir mūsų pinigai auga, taip ir stabilumas mūsų kuriasi. Tai vat, ką šitos 3 kortos turi bendro, tai yra rūpestis vieni kitais, tai nepamirškite 3 savaitę, rūpintis vieni kitais, būti dosniais. Imperatorienė taipogi gali būti moteris, kuri jums padės, pavyzdžiui, ar tiek finansiškai, ar tiek būtent iš emocinės perspektyvos visame šitame finansinio pagrindo reikale. Šita moteris gali būti mokytoja, kadangi monetų trejetas yra ne tik bandymas sukurti finansinį stabilumą, ne tik grupinis darbas, bet ir mokymasis kažko tais per praktiką. Tai yra, kai jūs mokotės ne iš vadovėlio, bet realiai iš kažkieno tais. Tai vat, pavyzdžiui, žmogus, iš kurio jūs mokysitės, gali būti šita imperatorienė. Arba jūs būsite šita imperatorienė, kuri 3 savaitę kažkam tai duos kažkokių tais puikių įžvalgų, kaip ką reikia daryti ir galbūt prie to paties netgi tam žmogui padės finansiškai. Arba, pavyzdžiui, tai gali būti mamos ir vaiko santykiai, surišti būtent su finansiniais dalykais. Taip, kad, pavyzdžiui, mama nusprendžia paremti savo vaiką finansiškai 3 savaitę, nes žino, kad vaikas turi tam tikrų kažkokių tais tikslų ir jinai jam nori padėti. Tai kad ir kokios ten krizės ar sužeistos širdelės jūs bus 1 savaitę, bet viskas po to išsirutuliuoja labai puikiai ir su kiekviena savaitė viskas tik gerėja, pozityvėja ir tuomet mes ateiname prie jūsų 4 savaitės. Jums iškrenta, kaip jau ir sakiau, monetų ketvertas, kuris rodo būtent finansinį stabilumą, santaupas, kurias jūs sukaupėte, kažkokius reikalus apskritai susijusius su jūsų finansiniu stabilumu ir prie to paties jums iškrenta didysis arkanas, sėkmės fortūnos ratas. Tai reiškia, kad gali būti kažkokia tais netikėta sėkmė, netikėtai kažkaip tais gali išsirutuliuoti situacija būtent susijusi su jūsų tuo finansiniu pagrindu, su jūsų finansais. Arba taipogi būtent fortūnos ratas rodo nepastovumą gyvenimo, taip, kad tas ratas visada sukasi, kad jeigu dabar jūs esate pike, pamatysite netikėtai, kaip tas viskas sukasi ir jūs kažkada atsidurėte dugne. Bet kai jūs esate dugne, jau nebėra daugiau kur žemiau kristi ir jūs matote, kaip jūs vėl kylate į viršų. Na, va tas toks gyvenimo cikliškumas, kad nėra nei vieno žmogaus, kuriam visada būtų nuostabu ir nėra nei vieno, kuriam visada būtų labai labai blogai. Tai vat ką šitos 2 kortos gali sakyti kartu, kad jūsų finansiniai reikalai 4 savaitę gali pakrypti netikėtų kampu. Galbūt jūs planavote savo pinigus kažkur suinvestuoti, galbūt jūs planavote, turėjote idėją, kaip tas santaupas pasididinti, galbūt jūs galvojote, kur juos galėtumėte išleisti ir kažkas netikėtai pasisuka kitų kampų būtent paskutinėje savaitė. Ir prie to kampo netikėto gali būtent prisidėti šita kardų dama, tai yra moteris, oro ženklo gali būti, vandenis, svarstyklės arba dvyniai. Šita moteris yra labai aštraus proto, aštraus liežuvio, nėra labai empatiška, jinai yra kovojanti už teisybę, sako tą, ką nori, tą, ką galvoja, nefiltruoja, taip sakant. Tai šita moteris gali būti tiek jūsų artimas žmogus, arba gali būti, kad tai bus būtent panašios profesijos atstovė. Tai yra visos moteris, kurios dirba su komunikacija, tai yra teisininkės, žurnalistės, vertėjos, viešųjų ryšių specialistės.
Na, visos tokios moteris, kurioms labai svarbi yra kalba. Arba moteris dirbanti su metaliniais įrankiais, virtuvės šefė, kirpėja, chirurgė, na, visos va tokios va profesijos. Tai kažkaip tai jinai bus susijusi su jūsų va tais va pinigais. Galbūt vyksta kažkoksai tai teisminis procesas, galbūt jūs tvarkotės kažkokius tai dokumentus ir, pavyzdžiui, teisininkė sužino, kad pagal jūsų esamą situaciją jūs galite gauti kažkokias tai didesnės išmokas, jūs galite susimažinti mokesčius ar dar kažkokie tais kitokie dalykai, taip. Galbūt jūsų turtai taikomi kitokie reikalavimai, įvairios tokios situacijos gali būti paskutinėje savaitė. Bet dažniausiai sėkmės fortūnos ratas rodo, kad netikėtai sėkmingai situacija pasisuks, bet prie to paties, pavyzdžiui, jeigu nutiks kažkas tai atrodytų, kad nesėkmingo paskutinėje savaitė, tai fortūnos ratas sako, kad net jeigu jums šiuo metu atrodo ta situacija nesėkminga, tai nereiškia, kad tikrai jinai yra nesėkminga. Jūs turite tiesiog už ją padėkoti, būti dėkingi, nes galbūt ta situacija jūs apsaugojo nuo kažkokio tais žymiai blogesnio žmogaus, blogesnių sprendimų, blogesnių nemalonių pokyčių kažkokių jūsų gyvenime, taip. Tai tiesiog fortūnos ratas padarys taip, kad galiausiai situacija būtų sėkminga. Net jeigu ir paskutinėje savaitėje jūs nesuprasite, kad jinai sėkminga, tai praėjus tam tikram laikui suprasite, kad tikrai jūs visata, Dievas, nesvarbu, kuom tikite, apsaugojo jūs nuo kažkokių tais blogesnių situacijų. Tai priimkite paskutiniosios savaitės tas netikėtas naujienas kaip pozityvų ženklą. Na ir jūsų mėnesio patarimas iškrito labai puikiai derantis prie jūsų kiekvienos savaitės ir tiesiog apibendrinantis tą jūsų mėnesį, jums iškrito didysis arkanas mirtis. Nereikia jo bijoti, jisai nerodo mirties, jisai rodo transformacijas ir atgimimą. Rodo, kad toj baigsis kažkoksai tai gyvenimo etapas jūsų tam tikras ir prasidės naujas. Ir būtent tie įvykiai, kurie bus pas jūs pirmąją savaitę, tai rodo, kad be to kardų trejeto jums nepavyktų pasiekti to sėkmės rato, monetų šešeto, imperatorienės, taip, lazdų aštuoneto. Jums viso to nebūtų pavykę pasiekti, jeigu nebūtų tos galbūt nelabai komfortiškos pirmosios savaitės. Tai su šita korta prisiminkite, kad transformacijos yra neišvengiamas mūsų gyvenimo dalykas, bet tos transformacijos visada mus augina, taip sakant, pakelia į kitą žaidimo lygį, taip. Tai tiesiog nesipriešinkite, jeigu matote, kad kažkas tai iš jūsų gyvenimo išeina, kad kažkas tai naujas į jūsų gyvenimą ateina, nesipriešinkit, priimkit tai su džiaugsmu, su padėka visatai ir jūs pamatysite, kaip viskas išsivysto į dar puikesnę pusę, negu buvo iki tol. Tai yra Skorpiono korta, valdoma Plutono, o Plutono planeta pas mus yra, tokia, kuri tikrai atneša rimtus gyvenimo pokyčius, bet kad ir kokie tie pokyčiai bebūtų, jie visada yra į gerą ir tik jums padeda būtent augti kaip asmenybei, kaip žmogui, padeda auginti jūsų sąmoningumą. Tai vėžiukai, linkiu jums didžiausios sėkmės vasario mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Nepamirškite pasidalinti šią prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti svarbi. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.